Call me on the weekends when you're out and about. Only chasing highs, you need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good love and something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. Sveika šeimyną, kviečiu į paprastą mūsų tokį trečiadienį ir pusryčiam buvo kiaušiniai. Išleidome Manuelį į darželį, tėtis į darbą ir likom su Kristijonu va. Žaidimai, žaidimai, žaidimėliai. Nu ką, laba diena, labas rytas, laba diena, išleidome šeimyną vieną į darželį, kita liko su mama. Sutvarkiau virtuvę po visų pusryčių, nes vieni valgo vieną maistą, kiti valgo kitą maistą, aš valgau dar kitą maistą. Tai taip jau yra, pati išsilepinau, pati turiu, valio. Ir dabar, žinokit, reiktų man eiti. Ir dabar, žinokit, reiktų eiti sirti antrą aukštą, bet nu, jaučiu, kad nesirpsiu, nes jaučiu, kad įjungiu. Ir nėra ten blogai, tiesiog nukelsiu normaliai savo rutinai pirmadienį. Judu čia, nes šiandien turėčiau nemažai gaminti tokio sveiko gero maisto. Mačiau, yra raugintų kopūstų, pirktinių. Noriu, žinokit, sriubos. Tai ką dabar darysiu? Dabar lauksiu, kol Kristijonas eis pietų miego, tada varysiu į antrą aukštą dirbti. Padirbėsiu, tada nusileidžiu į apačią ir gaminsim pietus. Tiek. Turiu pokyčių ant palangės. Vabiški gėlių atsirado. Vienokių, kitokių, iškart fainių. Toks pavasaris, jau nežiūrint, kad dar sniego daug daug. Bet labai faina. Ne? Ir dar man šitą gražiai baltą žiedą tuo išskleis. Apskritai šita pusė yra tokia, kur čia nu, negaliu rinkti labai kažkokių super augalų, žydinčių, gražių, nes čia yra šiaurinė pusė, visa šita yra šiaurinė pusė. Ir turiu atitinkamai atrinkti augalus, kurie čia galėtų gerai bujuoti gyventi. Nes šiaip eksperimentavau pradžioje labai čia daugiau išmirė, tai va šitie auga puikiai, nes nu kaip, čia yra to šviesos pakankamai, bet... Bet vis tiek netiek, tai dar žiemos metu aš čia jungiu šitos akmenis visada. Tai pirmą žiemą, kada man nenumirė nei vienas augalas, nuo saulės trūkumo nenurudavo, žodžiu, esu patenkinta. Nu ką, gyvenam toliau. Va šitą vieną su lapais nuleipusiais, ją reikės labai kažkaip transformuoti. Žodžiu, laukiu labai pavasario. Kai truputį atšils, aš su jom labai normaliai užsiimsiu ir biškį kažką persodinsiu, kažką patvarkysiu. Bet man patinka tas vaizdas, koks čia yra. Taip paprastai, žaliai, nu, man patinka. Buitis, nieko naujo, skalbiniai kaip visada valdo. Nu, tai va, vonios kambarį, čia turbūt pirmas skalbimas padaryta, tai mažiausiai kokie du skalbimai būna per dieną, nu, mažiausiai tai vienas būna. Tai šį kartą buvo du. Ateina mano pagalbininkas, va taip ir judam. Apie valandą laiko skiriu darbui vyro versle. Nu kaip vyro versle, bendram šeimos versle. Su nekilnojimu turtu būtent dirbu ties marketingu, nes daugiau savo tiesiog negaliu leisti, kadangi iki valandos laiko turiu pagalvoti apie reklamą, kaip pareklamuoti, ką įkelti, sutvarkyti nuotraukas, redaguoti, sugalvoti tekstą, taisyti klaidas, tvarkyti nuotraukas. Nu, bet žodžiu, tokia primityvi labai veikla, bet reikia kruopštumo ir to galvojimo nemažai. Čia, mano mėlyje, žinokit, dalinuosi labai skane raugintų kopūstų sriubą. Ieškojau internete, nes neturėjau savo mėgstamo tokio recepto, tai žinokit, atradau ir labai patiko. Susismulkinu bulves, tiek kiek mėgstu. Aš, žinokit, mėgstu bulves, tai jau čia gal kokias šešias susmulkinau. Svogūnai netgi trys eina į šitą patiekaliuką. Vieną morką. Susitarkuojam viską, susitvarkom ir į keptuvę
šiek tiek aliejaus, kitam puodelį arba vanduo. Tai dabar apsikepinam svogūnus truputį, kad jos suminkštėtų. Dar čia reikia ir česnako. Česnako aš neturėjau, turėjau česnako granulių. Nu ir tas gerai, žodžiu. Paskui įdedu morką ir česnakas čia irgi turėtų eiti. Tai, nu, vienu žodžiu, aš neturėjau. Tai dėjau česnako granulės. Dabar dedu sultinį į užvirusi vandenį. Turiu tokius ekologiškus, perku iki parduotuvėj, nes ten nėra jokių eten. Nu, gal šiek tiek ir yra, bet labai nedaug. Papraskoniuoju tai, kas kepa keptuvėj. Truputį cukraus, truputį druskos. Ir viskas verda, verda. Bulvės ten atskiram puodė verda. Ir sudedu, čia yra pilnas kibirėlis kopūstų, tai pusę to kibirėlio kopūstų ir užpilu tuo sultinuku. Taip pat ir taip tūšinu, kai man tas išgaruoja visas reikalas iš keptuvės, aš jos šiek tiek sultiniu ir kepu tol, kol išverda bulvės ir apkepa viskas toj keptuvėj ten išsitūšina. Viskas bulvės išvirė ir taip vienodai, kaip išvirė bulvės, taip man viskas išsitūšino šitoj keptuvėj. Viskas sudedu, šiek tiek pamaišau ir nu labai neilgai dar paverdu. Voilà, žinokit, labai skanu, valgė visi. Kas čia? Kada? Kakariku! Grįžo Manuelis iš darželio, rengėsi va ir pasakojo dienos įspūdžius greitai, ką veikia, kas nutiko, kaip sekėsi. Labai fainus treningiukus nupirkom. Specialiai siuvo iš, man atrodo, pari vadinasi. Susuk. Va, labai faini treningiukai. Ir dar Emanueliui, šiandien kur rodžiu tą komplektėlį tokį tamsų, tai iš ten pat, iš pari. Teisingai buvau pasakius, Facebook'e galite susirasti. Labai fainai siuva, visokiausius spalvyčių. Tai pačia yra iš kilpos medžiagos, jeigu neklystu. Nu, žodžiu, nėra pašiltinimo, tiesiog normalus toks trenigėlis. Nugarytė labai fainai atrodo tokia. Labai gražiai pasiūta, tikrai labai tvarkingai. Tai mes antrą kartą siuvamės ten aprangėlę, vieną tokią mėlyną turėjom. Tai va, dabar pasipildėm tokiu reikalu. Žodžiu, va, rytoj pasipuošim šituo. Ir dar, žinokit, ką, Facebook'e užmačiau, vieną panevežėtę, po 5 eurus pardavinėjo tokias pižamas. Nu, žinau, čia ta serija pigiau grybo tikrai egzistuoja, labai faina. Ir dar man iki namų netgi atvežė, nu, vienu žodžiu, labai ačiū. Tai pasiėmiau 3, viena yra va tokia. Kita yra tokia paprasta irgi pižamytė. Ir trečia jau dėvim. Tai, nu, va, tai paprastai ir 5 eurai. Nu, ir į namus atvežė netgi, super. Nu ką, žinokit, ir vakarienės metas atėjo. Vaikiukai mano žaidžia, kas su modulinu, kas su Lego. Labai paprastai turėjau užsimarinavus vištytės, nieko čia per daug ir nerodau. Bulvių piurė tokia, žalia bulvių piurė, nes dėjau brokolio. Emanuelis labai mėgsta bulvę su brokoliu tokiu piurė. Ir salotos. Labai paprastai, skaniai ir dar turėjau sriubytės nuo pietų. Dar va, pašoviu bandelių su obuolių įdaru, tų sluoksniuotos tešlos, labai skanu. Vaikai po to žaidžia po visų vakarienių su Lego ir prasidėjo mokyklėlės laikas. Kristijonas jau pilnai užsiima savo dalykais visais, jau jam reikia klijuoti, konstruoti, labai jam įdomu viskas. O Emanuelis kitoj pusėj savo visas užduotėlės daro. Štai mano vakaro rutina. Nu tokia ta rutina. Aš supratau tokį dalyką per savo tą gyvenimėlį, kad jeigu aš vakare palieku tvarkingą virtuvę, nu kaip čia mano darbo vieta, kitaip niekaip. Tai jau tada ryte būnu laiminga patenkinta, kai kriauklė tuščia, darbastalis švarus, ant dujinės irgi nieko nėra, prie kojų nelimpa trupiniai.
Tai tada labai fainiai pradedu naują dieną, naujas veiksmas, nauji pusryčiai, pietus, vakarienė. Nu, esmė yra tik tai atrasti laiko susitvarkyti vaikus užmigdžius, greitai. Viską išsiplaunu, susidėlioju, va taip paprastai buitiškai. Užtrunku apie grubiai paėmus pusvalandį, jeigu ir grindis plaunu rankiniu būdu. Šį kartą ploju rankiniu būdu, nes paskui papasakosiu kodėl. Tai va, viską nusivalau, išsiplaunu. Mano virtuvė yra apie 40 kvadratų turi. Tai atitinkamai aš ilgiau ir užtrunku. Kas turi mažesnę virtuvę, tarkim, iki 10 kvadratų, nu tai visko ir mažiau yra. Tai va, viską išsiplaunu, virtuvėj kriauklę irgi išsivalau plautuvę tiesiog su paprastu muilu skystu, dar jeigu sodos užbarsto, tai idealiai ir nusidezinfekuoja. Tai va, tiek reikalų, viskas, viską nusivaliau, Emanuelis žiūri filmuką prieš miegą, aš greitai išsiplaunu visur grindis, nes čia, matot, yra įėjimas iš garažo ir reikia išplauti dėl to, kad šiek tiek parsineša dabar to tokio purvo iš lauko, sniego, to visokio reikalo. Tai kad viskas būtų švaru, aš turiu išplauti rankiniu būdu.